Sienos grupė. Už darbą gelbstint prie Lietuvos Baltarusijos sienos atsidūrusių migrantų gyvybės ir žmogiškumo puoselėjimą. Sienos grupė savo iniciatyva ir lėšomis teikia humanitarinę pagalbą Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje atsidūrusiems ir būtinų išgyvenimui priemonių neturintiems žmonėms. Mes dabar jau tokia kaip grupė, didėjanti grupė draugų, kurie tiesiog žiūri į žmogų, nu, kaip į žmogų. Taip, kad mes tiesiog matom, kad visi migrantai tai yra žmonės, kuriems yra svarbus orumas, kurie turi savo šeimas, kurie masto ir jaučia taip pat kaip ir mes. Ir man atrodo, nu, tai, nežinau, nu, tu gali mylėti savo vaikus, vyrą, žmoną, draugus ir visiems tos meilės užteks. Tai man atrodo, panašiai ir tos pagalbos, nu, užteks visiems ir tada viskas yra okei padėti ir tiems migrantams, nu, ir tiems, neužsiminėti teismų, čia vieni tikri, o kiti netikri yra.